Grafiti yra gatvės menas, didžiausia gal gatvės meno šaka iš viso, kas yra gatvėje. Kaip lankausi grafiti šopuose pirkdamas dažų, tai matau labai dažnai mažų vaikų, kurie ateina, perka mažus markerius, kad galėtų rašyti savo vardus kur nors gatvėse. Tai sakyčiau, jo, populiaru, nes viena iš tokių skilčių gatvės, kuri yra realiai, kieta, nes jeigu tu realiai paišai grafiti, tai tu jau turi kažkokį tokį, ką pasakyti apie save, kad esi grafiti writeris. Paišau realiai jau kokius gal 5-6 metus. Žinokit, labai retas, kas Lietuvoje galėtų gyventi iš to. Gal yra kokie 3-2 žmonės, kurie gauna tokių labiau užsakymų, kurie realiai dirba ne tą, ką norėtų dirbti, o ką jie dirba, kaip jau susako. Nes yra viena, kaip tu paišai, ką tu nori paišyti, yra kita, kaip tu gauni užsakymą. Ir tau iškart reikia visiškai mesti savo darbus į šoną ir pritaikyti visiškai žmogui, kuris nėra susipažinęs gal taip su ta gatvės kultūra. Viskas prasidėjo nuo komiksų pas mane. Aš kažkaip visą laiką buvau labai apsėstas komiksais ir kadangi man labai patiko komiksai, pradėjau paišyti komiksus, o paskui tiesiog atsirado toksai noras daryti kažką daugiau, daryti juos didesnius negu popieriaus lape, nes popieriaus lapas yra toksai dalykas, kad tu jį padedi ir paskui tiesiog dingsta. O kaip tu kažką padedi ant sienos, yra kažkoks, nežinau, kažkokia didesnė vertėjo, nežinau, man bent jau. Gal tas ir man įkvėpė labiau kažkaip animacija realiai ir dydis. Dažniausiai būna visokios studijos, kaip ir čia, tarkim, čia dabar yra muzikos ir vaizdo studija. Esu daręs daug šokių studijų, esu daręs privačius namus, grynai vaikų namų sienas, ne namų, o kambarių sienas. Žinokit, labai įvairiai būna, nuo baseinų iki šokių studijų, iki privačių namų. Eiga yra tokia, kad pirmiausia suderini su užsakovo eskizą. Dažniausiai tai būna, nes tai būna kokia nors 2 savaitės koks nors laikotarpis. Suderini eskizą, tada ateini, pasižiūri sienas, aišku, ir tada dažniausiai nusipieši kokią nors lengvą spalvą, bent jau kontūrus susimeti, kad matytum, kokia yra proporcija pačių sienų ir pačio piešinio. Tada prasideda dažniausiai fono spalvinimas ir tos spalvos, kurios dengia didžiausią dalį. Ir paskui, kaip susidedi visas spalvas į tokį kaip didelį koliažą, tada jau prasideda grynai va šitos kasinasi ir outlinai. Tai čia yra visos tos linijos, tarkim, kurių suteikia realiai visai, nes jeigu būtų visas šitas dabar darbas be kontūrų, jis atrodo visiškai koliažinis vos ne langas bažnyčioj. Tai va, o paskui užmeti kontūrus ir viskas įgauna kažkokias savo formas. Įdomus, vieniems įdedi biškį daugiau storio, kitiems įdedi kaip tik, kad būtų lengvumas perėjimas. Ir taip kažkaip viskas.